deputatai, leiskite man perduoti jums. Prieš keletą metų Lietuvos kaimas dar buvo surištas socialistinėmis grandinėmis, kolūkiais ir tarybiniais ūkiais. O viskas prasidėjo 40-ųjų Liepos 21-ąją dieną, kai prievarta Lietuva buvo paskelbta Sovietų socialistinė respublika. O jau sekančią, Liepos 22-ąją, taip vadinamas liaudės Seimas nutarė nacionalizuoti žemę. Per 3 mėnesius 2/3 kaimo žmonių tapo bežemiais. Ta proga kompartijos pirmasis sekretorius Antanas Sniečkus gyrėsi. Mes pasiekėme didžiulę pergalę, stiprindami darbininkų ir valstiečių vienybę. Tai buvo pirmasis posūkis Lietuvos kaime. Dabar grįžtame į dorą, grįžtame į gyvenimą. Žmonės atgauna savo turtą, bet kiek vingių čia? Privatizuojamas Šeduvos eksperimentinis ūkis, kurio žmonės nuo ankstyvo pavasario gina teises į uždirbtą turtą. Taigi, tai istorija apie tai, kaip tuo metu Šeduvos tarybinių ūkio direktorius Juozas Mikutis nevykdė atkurtos Lietuvos Seimo ir vyriausybės įstatymų ir siekė užvaldyti kailinių žvėrelių fermą. Ir nesupranta, kodėl vyriausybės įstatymus nenori pripažinti ūkio vadovai, o Žemės ūkio ministerija juos palaiko. 3 mėnesius žmonės mynė ministerijos, vyriausybės kabinetus lenkščius, varstė didesnių ir mažesnių viršininkų kabinetų duris. Ir niekas nepastebėjo, kad pažeidžiami įstatymai. Todėl ir teko Aukščiausios tarybos agrarinės komisijos pirmininko pavaduotojai, deputatui Jonui Mačiai ir juristui Albinui Raudoniui tikrinti pareiškimą. Panas Mikutį, jūsų nuomonė, ar žmonių parašytas nusiskundimas pagrįstas dėl privatizavimo pažeidimų? Kaip čia pasakyti, aš dar nesusipažinsiu to skundo, nemačiau. Nežinau, kas ten net parašyta yra. Nejaugi laikinosios administracijos vadovas ir ilgametis Šeduvos eksperimentinio ūkio direktorius Juozas Mikutis nežino, kad kovo 12 dieną žvėrininkystės gamybinis technologinis komplektas buvo įregistruotas Šeduvos apylinkės agrarinėje tarnyboje, o po kelių dienų, pažeidžiant pajų pasirašymo nuostatų 6 punktą, čia pat įregistruojama sutartis sukurti savarankišką kailių dirbimo gamybinį technologinį komplektą. Žvėrelių fermos inžinierius Jonas Šiugžda. Aš noriu paminėti dėl kailių išdirbimo cecho to viso įforminimo. Protokolė čia kažkur jisai yra, dabar kuris yra pateiktas agrarinė komisija, yra aiškiai parašyta, kad susirinkime atsistojo Rušinskas ir Smolenskas ir iškėlė, paprašė, kad susirinkimas aprobotų ar kaip ar pritartų žvėrelių fermoj, kad kailių išdirbimo cecho atskirimui. Turbūt puikiai visi žinot, kad šito nebuvo. Šito nebuvo. Vieną sekundę. Ir o protokolo gale aiškiai parašyta, kad susirinkimas kailių išdirbimo cecho atskirimui nuo to bendro vieningo komplekto vieningai pritarė. Vyriausybės konsultantas prie Centrinės privatizavimo komisijos Radviliškio rajonui Alfredas Juozapavičius. Tam susirinkime nebuvo išskirtas tas technologinis komplektas, kaip atskiras technologinis komplektas kailių apdirbimo. Va, bet kadangi keitėsi situacija, buvo antras susirinkimas ir prieš antrą susirinkimą yra pageidavimas išskirti technologinį komplektą kaip atskirą vienetą, suprantat, kaip atskirą kailių apdirbimo cechą, kadangi agrariniai tarnyboje tas pareiškimas yra. Tai aš juridiškai, suprantu, pagal įstatymą, pagal kompletų formavimo nuostatus, nematau jokio pažeidimo. Jūs įsivaizduojat mašiną su 2 vairuotojais. Aš vairuoju, akit kažkas tai laužoja. Aš taip nesuprantas. Tokiu būdu gausis didelė betvarkė. Aš nieko nesakau, jeigu tas kailių cekas būtų kažin kur kitur, už vartų, tai tada vis tvarkoj. Bet jeigu dabar, nors aš ten ir nedirbu, bet jeigu dabar, skaitykim, kad 2 lapių ten žvėrelių brigados priklausys avinui ir likusi dalis priklausys bendrovė. Virtuvė viena, taigi ten bus machinacijom pagrinds pats geriausias. Ten jūs suprantu, kad kita, bet čia ir yra pagrindinė problema, dėl ko kyla klausimas. Dėl to, kad ant vieno namo bus 2 šeiminykai. Kai bus 2 šeiminykai, ten nebus tvarkos. Dėl to va susirinkimas taip ir pasakė, kad
Mes nikuomet nesutiksim, kad nuo žvėrelių fermos atskirtų dvi brigadas ir kailių cechai. Dėl to, kad nebus bendra šeiminyko. Iš dabartinės situacijos, pagal aprūpinimą kailių išdirbimo cecho, jisai stovės be darbo. Jisai dirbs mėnesį, gal pusantro mėnesio. Jisai stovės be darbo. Jūs su tuo sutikit, suprantat. O pagal sutartis galima dirbti ir jisai aptarnaus jūs. Čia nieko blogo aš nematau, suprantat. Štai ir dar vienas vingis. Ūkio privatizavimo programoje jau buvo numatyta. Žvėrelių gamybinis technologinis komplektas privalo parduoti savikainą kailių dirbimo komplektui 5 metus 5% išaugintų žvėrelių kailių. Tai mes su specialistais pasitarė ir jos, kaip sako, padarėm tos kompleks, kaip mums atrodė. Mes derinom, svarstėm, yra apylinkė, yra jo, nesu ką darys su tais kompleks. Tai buvo rekomendacija tokia, jeigu jūs norit, žmonės pageidavė tos pastambinti, tos susmulkinti, nu tai aptarkit susirinkime. Tai ir buvo šaukiamas tas vat, paskutinis balandžio mėnesio susirinkimas. Aukščiausiosios tarybos agrarinės komisijos juristas Albinas Raudonius. Vat, trys žmonės atėjo ir šitų trejų pareiškimas laikinai administracijai turėjo būti įstatymo. Ir pagal šitą norą tada laikinoji administracija turėjo sudaryti vieną komplektą. Atėjo kiti gal 10 žmonių, antrą komplektą ir taip toliau. Vėliau, kai visi komplektai sudaryti, turėjo būti įvykti dirbančiųjų, atsiprašau, pretendentų į privatizuojamą turtą visuotinis susirinkimas, kuriame turėjo dalyvauti ne mažiau kaip pusė pretendentų. Tai ir pensininkai, ir visi. Svarbu todėl, kad visų turtas, visi turi čekius, suprantate. O čia dabar aš pas jūs protokoluose randu, kad tik dirbančiųjų buvo susirinkimai. Ir taip išėtų, kad visi kiti buvo eliminuoti ir jų nebuvo susirinkime. Va, tai dabar man labai kelia abejonė, kaip aš jau ir minėjau, kad kvorumo nebuvo. O jeigu nebuvo kvorumo, jūsų susirinkime priimti nutarimai yra sprendimai neteisėti. Jo labiau procedūra buvo pažeista, kiek čia girdime, nieks nesekretoriavo ir nebuvo išrinktas sekretorius ir nieks nepirmininkavo. Ir be abejo, dar čia specialistai pasakys, bet man regis jau kaip ir teisininkui aišku, kad žvėrininkystės vieningą gamybinį technologinį komplektą skaidyti dar į kokias dalis, tai ko gero čia yra neprotinga. Ir dabar va šitoj salėj faktiškai yra visi žvėrininkystės dirbantieji. O labai mažai lauko arba jie prijaučiasi. Nu taip, moteris, prašom netriukšmau, tikrai šitaip. Va pereikim per kiekvieną eilę ir aišku, kai jie aš juos pažįstu dar. Klausimas sprendžiamas yra vienašališkai. Atsistokit tada lapino žmonės, pažiūrėkim, kiek čia yra to lapino, kiek yra nelapino. Bet iš... Atsistokit, va, tikrai atsistokit, kiek yra lapino, kiek yra nelapino žmonių. Kiek visi kiti sėdėti, tai va prašom. Tai kiek yra lapino, kiek yra nelapino. Visa salė yra nelapino. Kaip nutarėm, kad būtų viena bendrovė? Iš visi bendrovė pakeis pavadinimą ir būtų viena bendrovė. Tai buvo? Taip. Antras susirinkimas buvo, jau išdėstė visus komplektus tenai, ir nieks nebalsavom. Tai buvo? Taip. Va gal čia nesistoja, a balsuojate ne? Nieks nebalsuojam. A balsuojate ne, kas prieš, kas už. Mums iš darbo išmėtis, mers pasakė. Agrarinės vėl, nu tai kaip žmonės sprendžia? Nieko nesprendžia. Ir šiame ūkyje žmonės dar nieko nesprendžia. Jų nuomonė ir norai nieko nereiškia. Iki šiol nežinia, ar bus jie pastatų, lapių ir audinių šeimininkais. Nežino ir arklys, ar bendrovė priklausys, ar turės šeimininką. Privatizavimas, žemės ir turto sugražinimas neramina kaimo žmonės. Bet yra nemažiau skaudulių, kurių dėja neišvengta ir Šeduvoje vykusiame susirinkime. Vieną kartą žmonės reikia tiesiai pasakyti, ką jis galvoja apie direktorių. O kur kažkur tai sutikė buvas ir šneka, va ten direktorius taip, va ten jis taip. Vienas tik tiesiai šviesiai paklaus direktorius, kaip jum negėda. Ūkio valiuta, buvo susirinkimas direktoriau, kur ūkio valiuta yra? Atsirado? Tai ką jūs sakėt per aną susirinkimą? Ta valiuta nebuvo prapuolus, jie šiandien yra, jinai ir gali punktai suskaičiuoti buhalterius ir rezultatus. Tasik ji nebuvo pasiruošusi, ji buvo iškviesta staigiai iš...
O žmonių klausė, nuvažiavo, patvirtino Vilnių tenais. O žmonių paklausė, žmonės sutinka, kad jisai būtų vadovu. Nį vieno nepaklausė. Taip, klausimas čia yra labai toks aktualus, sakyčiau, ir man atrodo, kiek aš dabar žinau poįstatyminius aktus vyriausybės priimtus. Jeigu jūs turite rimtų priekaištų ir galvojat, kad yra, taip sakant, rimtų pažeidimų ir gal čia ir išiškės tie pažeidimai mums bedirbant, tada jūs turite kreiptis į Žemės ūkio ministeriją, kad reiškia skirt naują laikinos administracijos vadovą. Rajono Žemės ūkio skyriaus vedėjo pavaduotojas Jonas Povilaitis. Sakykit, gerbiamas Povilaitė, štai jūs čia kalbėdamas paminėjote, kad iki šiol jūs pažeidimų nematėte. Kad čia kokie tai pažeidimai privatizuojant, kuriant, na, tą situaciją, kuriant gamybinius techninius komplektus. Technologinius komplektus. Kodėl jūs iki šiol nepastebėjote, kad čia tokie pažeidimai? Tai dabar vartant va man apylinkės dokumentus. Mes susiregistravom, va yra dokumentai, kovo 12 dieną, gamybinis technologinis komplektas, žvėrininkystės, steigėjai, va visi trys, Plunginė, Čepaitinė, Šiukšda, visi teisybės ieškotojai, kaip sako, ne? Ir mes kalčiausi prieš visus, ką mes visur važinėjom tiek laiko ir ieškom teisybės. Bet aš pasakysiu, jeigu, kai mes nuvažiavom į ministeriją, nors vienas tikimės būtume davę raštišką konkretą atsakymą ar direktorius ir būtų uždėję kaip sakant. Sakyto, jūs neieškokit teisybės. Tie žvėris priklauso prie avių ir aš, mes tikrai esam teisus ministerijoje ir mes savo sprendimo nekeisim. Mes būtume niekada nevažiavę ir ne iki to, kad reikėjo nuvažiuoti iki pono Landsbergio. Atsiprašau. Tai buvo. Į Kuršėnus vytis jį. Pakeliui, kad spėtume nuvažiuoti. Kadangi nuvažiavę prieš tai dar čia va į tą į Pakruojį su to pačiu ponu Kurovkaičiu iš privatizavimo tarnybos šnekėjo mūsų atstovai. Ir jis nieko neatsakė konkretos, pasakė, jūsų privatizavimas atidėtas iki rudens, ko jūs ieškot? Na, ko jūs ieškot reiškia? Ir mes tiesiog sarmatotoj ministerijoje vaikščioti, jūs nepykit, aš pasakysiu. Visi eina mums labą dieną, sako. Na jūs tikėkit, ne, nu kiek mes tikiu buvom, nu kiek galima. Galbūt žemės ūkio ministerijoje vingiuoti ne tik koridoriai. Ponia Jūratė Čepaitinė paskaičiavo, 6 kartus važiavo Žemės ūkio ministerija teisybės ieškoti. Mandagus ir keisti tie klerkai. Sveikinasi su šeduviškiais, bet nesprendžia ir nieko konkretaus nesako. Nors puikiai žino, Žemės ūkio įmonių turto privatizavimo įstatymo 6 straipsnis įpareigoja. Privatizuojamas įmonės turtas įsigyjamas pirmiausia gamybiniais technologiniais komplektais, sudarytais atsižvelgiant į asmenų pageidavimus. Todėl ir paklausiau ministerijos privatizavimo departamento direktorių Virgilijų Skulskį. Ar pagrįstas 200 žmonių reikalavimas? Vadovautis įstatymais yra būtina ir tiek laikino administracija, tiek kitos tarnybos, kuris ruošia privatizavimo programą, turėtų atsižvelgti į pretendentų pageidavimus. Tačiau tai nereiškia, kad pretendentų pageidavimas būtinai turi būti ir įvykdomas. Tokia žemės ūkio ministerijos nuomonė. O dabar paklausykime Aukščiausiosios tarybos Agrarinės komisijos pirmininko pavaduotojo deputato Jono Mačio nuomonės. Šitą straipsnį aš turiu pasakyti aiškiai ir suprantamai. Pažeidė Žemės ūkio ministerija, ruošdama poįstatyminius aktus ir iš kitos pusės nežinau, kas prieš jūs panaudojo spaudimą, kad būtų ūkyje padaryta daug komplektų, be jūsų sutikimų.